Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams rugsėjo 1 savaitę. Bei vienas patarimas avinams apie jų rugsėjo mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė avinams apie jų rugsėjo mėnesį. Avinukai, rugsėjis jums bus labai svarbus ir nors niekada nepradedu, bet norėčiau pradėti nuo mėnulio žinutės, būtent kuri jums iškrito. Laimė neturi recepto, ji unikali kiekvienam, o raktas į ją slypi mūsų širdise. Tai viskas, kas vyks rugsėjo mėnesį, jūs privers sugrįžti į savo vidų ir išsigryninti iš tiesų, kas vyksta, ko norite iš savo gyvenimo ir pasirinkti aiškią kryptį. Ir jeigu kažkas elgsis ne taip, kaip jums patinka, tai gyvenimas jums duos tokią pamoką, kad reikia komunikuoti su tais žmonėmis, kad reikia būti atvirais, kad reikia pasakyti tai garsiai ir daug ką greičiausiai jūs patys savo pripažinsit to, ko galbūt nenorėjot pripažinti, nes jūsų mėnesio patarimas iškrito kardų tūzas. Kardų tūzas susijęs su komunikacija, naujomis pradžiomis ir jisai akcentuoja būtent, kad labai svarbu aiškiai susidėlioti savo mintis, pripažinti tiesas, net jeigu jos yra ir skaudžios, bet pažiūrėti į situaciją blaiviai, logiškai,
turėsite būti aiškus tiek sau, tiek kitiems, turi būti tas minčių aiškumas, komunikacijos aiškumas, tikslų aiškumas. Gali būti, kad mėnesis pareikalaus iš jūsų naujo požiūrio į gyvenimą, taip. Tai rugsėjis gali būti tokios tiesos akimirka. Labai svarbus bus nuoširdumas, sąžiningumas, atvirumas pačiam sau ir būtent ir prieš kitus. Tai labai svarbu bus komunikuoti, dėliotis tikslus, prioritetus, savianalizė, tikslų išdėstymas aiškus. Viskas, kas vyks, tai yra tik dėl to, kad jūs taptumėt labiau brandus ir nenueitumėt kažkokiais tai šalikeliais, aplinkeliais taip, kad jūs nepamestumėt savo tikrojo gyvenimo tikslo. Tai rugsėjis bus tikrai svarbus ir jums iškrenta daug pasikartojančių kortų, jums iškrenta taurių penketas, jums iškrenta atsiskyrėlis, jums iškrenta lazdų šešetas. Na, reiškia, kad tos visos savaitės tikrai bus tarpusavy susijusios ir tai gali būti net ne 4 skirtingi įvykiai, o vienas ir tas pats įvykis, besitęsiantis kiekvieną mėnesio savaitę. Pirmoji savaitė gali jūs išmušti iš vėžių, supurtyti gana stipriai, nes jums iškrenta didysis arkanas bokštas. Bokštas yra griūvantis, taip. Jeigu griūva bokštas ir va tas žaibas kaip iš giedro dangaus, kažkas nutiks netikėtai, kas privers jūs išeiti iš savo komforto zonos. Bokštas yra mūsų namai, mūsų apsauga nuo negandų, taip. Jeigu bokštas griūva, reiškia, jums reikės išeiti iš komforto zonos. Bokštas gali reprezentuoti ir tiesiogiai gyvenamąją vietą, kažkokie pokyčiai susijęs su gyvenamąja vieta. Jeigu ne, tai bokštas gali reprezentuoti bet ką, kas gali jūs sukrėsti, kažkokia tai žinia, žmogus netikėtai pasielgia, žmogus jums duoda netikėtas sąlygas, kuriuom jūs nebuvote pasiruošę, taip. Tai gali būti ir netikėtas peršalimas, kuris visiškai išbalansuoja jūsų planus, kuriuos jūs turėjote, taip. Kažkas einasi ne pagal planą ir tai jūs labai nustebina. Ir šalia iškrenta taurių penketas, kai moteris turi 2 pilnas taures, bet jos fokusas keliauja į 3 išpiltas. Nors nėra gyvenime viskas blogai, bet ta žinia, moteris buvo antiek nepasiruošusi tai žiniai, kad jos visas fokusas keliauja į tą problemą, į tą negatyvą ir jinai nesugeba pakreipti savo minčių pozityvia linkme. Nors, kaip visada sakau, jeigu bokštas krenta, reiškia, pamatai nebuvo tvirti ir tai yra labai geras dalykas laiku pamatyti, kad jūs ten nesudėjote pamatų teisingai ir dabar jums gyvenimas duoda antrą šansą susitikti su tinkamais žmonėmis, sukurti kokybiškus pamatus, kad tas bokštas niekada daugiau nekristų, taip. Tai bokštas gali reprezentuoti, kaip ir sakiau, tiek ir sveikatą, tiek ir kažkokie tai santykiuose netikėtumai, ar darbiniuose santykiuose, ar meilės santykiuose, ar kažkokios situacijos su šeimos nariais, ar kažkokios situacijos su būstų persikėlimu. Kažkas gali eiti ne pagal planą, kažkam tai bus labai stiprus pokyčiai, taip, o kažkam tai gali būti elementariai, pavyzdžiui, turėjo ateiti klientas, klientui kažkas nutiko, jisai atšaukė savo rezervaciją, jūs liūdite, nes taip tikėjotės, kad jūs galėsite susitikti su tuo klientu ir pajamas padidinti, o tų pajamų nebus ir jūs fokusuojatės į tą negatyvą, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos, kurios nebus tokios stiprios, o kažkam tai gali būti tikrai kažkas stipraus, kad ir pavyzdžiui netikėtai jūs taip išprovokavo darbe, kad jūs taip nusprendėte pasakyti viskas. Aš išeinu iš darbo ir nors jums sunku galbūt, pavyzdžiui, emociškai yra palikti tą darbą, bet jūs suprantate, kad, kitaip nebus, taip.
Tai įvairiausios tokios situacijos, tokia pirmos savaitės energetika ir paskutinioji korta, kuri iškrenta, didysis arkanas atsiskyrėlis. Tai yra, kai žmogui reikia atsiskirti. Kažkoks įvykis, kažkokia situacija žmogų priverčia iš naujo apmąstyti savo gyvenimą, kas jame vyksta, kokie yra tolimesni žingsniai, ką reikia daryti toliau, kokios yra vertybės, kur link aš einu. Ir kai tas žmogus atsiskiria, išanalizuoja save, savo poreikius, galiausiai užsidega va tas žibintas ir atrodo totalioje tamsoje, kur nieko nėra aiškaus, tas žibintas užsidega ir žmogus mato aišku kelią, kur link toliau reikia eiti. Tai vat būtent kaip ir jūsų tas patarimas iškrito, taip, turėsite pripažinti ir savo daugą, ką galbūt bandėte atidėti į šalį, arba su kažkuo pasikalbėti ir pripažinti ir savo, ir kitiems žmonėm tam tikras tiesas, nuo kurių bėgote, jų vengėte. Ir vat būtent ta mėnulio žinutė, kad laimė yra unikali kiekvienam, raktas ją slypi mūsų širdise. Tai va tas atsiskyrėlis su žibintu, jūs turite suprasti, kas yra tas jūsų unikalus raktas į laimę, į jūsų laimę, asmeninę laimę, taip. Ir pirmoji savaitė jau iškart jūs vers susimastyti. Kažkam tai gali būti, pavyzdžiui, studijų pradžia. Jūs buvote mokykloje, viskas jums buvo aišku, dabar jūs įmeta į universitetą, kur jums reikia išeiti iš komforto zonos, jums viskas yra neaišku, jūs esate prie to nepripratę, dėl to jums yra baisu ir jūs nematote pozityviosios pusės, jūs susifokusuojate tik į negatyvę. Oi, aš nežinau šitų grupiokų, oi, man nepatinka čia dėstytojai, oi, o kaip aš čia mokysiuos, o kaip man čia dar reikės darbą susirasti, mokykloje man viskas buvo aišku, aš ten buvau kažkas, čia dabar man reikia vėl su kažko iš naujo pažindintis, taip. Ir tai privers jūs iš naujo apmastyti, ar jūs tikrai pasirinkote tas studijas, koks jūsų charakteris yra, koks jūsų būdas kasdienybėje, su kokiais žmonėmis jūs iš tiesų norite bendrauti, taip va tas va atsiskyrimo momentas. Atsiskyrėlis taipogi rodo ne tik savęs kapstymą, savianalizę, bet rodo ir labai kruopštų darbą, kur reikia labai gilintis į detalės. Tai gali būti, pavyzdžiui, netikėtai, kad jūs ruošiate kažkokį tai projektą, įdėjote daug pastangų, ar kažkokie tais audito reikalai, ar apskaita kažkokia, ir jums atrodė viską nuostabiai paruošėt, ir jums ateina ir pasako, ne, čia yra klaidų, čia kažkas nesutampa. Ir viskas, jūsų tas sukurtas pamatas pasirodo buvo neteisingas, jūs kažką tais praleidote ir jums dabar emociškai yra labai liūdna, nes jūs prisimenat, kiek jūs laiko, pastangų, energijos įdėjote į tą projektą, taip, kaip jūs viską ruošiat ir dabar gaunasi, kad tai viskas negerai ir jūs vėl atsiskiriat, turit sufokusuoti savo dėmesį, ieškoti klaidų, analizuoti, didelis fokusas, didelis kruopštumas, tai va tokios įvairiausios situacijos gali būti. Kažkas privers jūs arba kapstyti save, arba labai rimtai atsakingai pažiūrėti į tam tikras užduotis. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas įsimylėjėliai. Dažniausiai įsimylėjėliai reiškia dviejų žmonių ryšį, tai yra santykių korta. Tai jeigu jums yra aktualūs santykiai, tai ką mes matome? Porą. Tuomet mes matome kardų aštuonetą, žmogų įkalintą narve, kažkokios aplinkybės arba jūsų pačių įsitikinimai neleidžia kažkam tai vystytis, eiti į priekį. Tai ta situacija gali būti susijusi su santykiais, bet vis dėlto atkreipkite dėmesį, kad narvas nėra užrakintas. Šitas žmogus iš to narvo gali išeiti. Klausimas, kodėl jisai neišeina, ko jūs bijote,
kokios stigmos yra jūsų galvoje, kurios neleidžia judėti į priekį. Nes galutinė korta yra lazdų šešetas, tai yra nugalėtojo korta. Pasižiūrėkite, moteris ant kolibrio skrieja į ateitį, skrieja į priekį, skrieja savo tikslo link. Viskas pasiseks, viskas yra įmanoma, taip? Jums tik reikia susitvarkyti su savo mintimis, turėti aišku tikslą, grįžtam prie jūsų mėnesio patarimo, minčių aiškumas, prisipažinkite savo, galbūt jūs pati savo melavote kažką tais, taip, tai labai svarbu turėti aiškumą, būti sąžiningai tiek su savimi, tiek su kitais. Jeigu meilės tema nesvarbi, įsimylėliai yra dvynių korta, dvilypė, dviejų žmonių korta, kuri gali rodyti priešingybę, juoda balta, du pasirinkimus, buvimą tarp dviejų. Tai gali būti, kad antrąją savaitę vėlgi jums reikės priimti svarbų sprendimą ir jūs bijosite tą sprendimą priimti, kažkas gali jūs varžyti, bet jeigu jūs perlipsite tą savo baimę ar tuos suvaržymus, jūs įdėsite pastangų, pamatysite, kad ta situacija pajuda į priekį. Tai vat pilnai gali būti, kad pirmąją savaitę kažkas griuvo, kas privertė jūs susimastyti. Antrąją savaitę galiausiai jums reikia priimti pasirinkimą, kad aš daugiau nebebijau, aš rizikuoju, aš suprantu, koks yra mano tikrasis tikslas ir aš judu to tikslo link. Taipogi antrąją savaitę, jeigu jums svarbi santykių tema, tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs kaip pora negalite pasimatyti jau kurį laiką. Taip, galbūt jūs gyvenate skirtingose miestuose, galbūt studijuojate skirtingose miestuose, galbūt vienas vienoje šalyje, kitas kitoje šalyje. Ir jūs lik save visą laiką apribojate, kad ne, mes dabar negalime susitikti, nes per mažai pinigų, neužteks čia dar kažkokiom pramogom, jeigu mes susitiksime, o kaip aš tada gyvensiu po to, ne, aš negaliu čia dabar savo šeimos narių palikti, na, įvairiausios tokios situacijos, kur jūs patys save ribojote ir jūs nusprendžiate, viskas, nebesvarbu, aš rizikuoju, einu, nusiperku lėktuvo bilietą ir kitą savaitę išskrendu. Taip, tai tokios įvairiausios situacijos gali būti. Pirmoji savaitė yra orientuota būtent suprasti save, analizuoti ir išsigryninti, ką daryti toliau. Antrąją savaitę jau reikia ryžtis pagaliau priimti sprendimą, išeiti iš savo tų visų suvaržymų, judėti savo tikslo link. Trečiąją savaitę, kaip jūs pabaigėt antrąją savaitę su lazdų šešetu, taip jūs pradedat ir trečiąją savaitę su tuo pačiu lazdų šešetu. Čia jau mes matome, vyrukas nugalėtojas eina į priekį. Šitas žmogus apskritai yra mėgstamas, kiti žmonės į jį žiūri ir jaučia įkvėpimą, nori būti tokie, kaip yra šitas žmogus. Tai gali būti, kad galbūt jūs gausite nuostabų rezultatą darbe, versle, jūs pasitikėsite savimi, nes pamatysite, kad jums pagaliau pradėjo sektis, kaip norėjote tą rezultatą jūs ir gaunate, taip, gali būti ir tiesiog judėjimas į priekį kaip kelionė tiek antrąją, tiek trečiąją savaitę, bet jūs jaučiate, kad pagaliau gyvenimas einasi taip, kaip aš iš tiesų norėjau. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas mirtis, o tai yra transformacijų korta, atgimimo korta. Kažkas eina į pabaigą. Tai panašu, kad su ta pergale tas etapas eina į pabaigą, taip, kad tai buvo, pavyzdžiui, paskutinysis projektas jūsų darbo vietoje, kad tai galbūt buvo paskutinysis kažkoksai tai rašto darbas, po kurio viskas ten, pavyzdžiui, lieka tik praktika ir jūsų tam tikri mokslai bus baigti, galbūt ta pergalė, tas pasiekimas tiesiog jūs labai subrandins kaip žmogų ir tai bus kažkokia tais vidinė transformacija jūsų kaip žmogaus.
galbūt su ta pergale keičiasi jūsų statusas visuomenėje, darbo vietoje. Na, toks jausmas, kad turėtų būti laiptelis aukštyn ir tuomet jums vėl iškrenta taurių penketas, kuris buvo štai čia. Ir mes matome vėl, mergina turi 2 pilnas taures, jinai fokusuojasi į 3 išpiltas. Liūdesys, bet šį kartą liūdesys ne dėl to, kad kažkas nesiseka, o dėl to, kad kažkas pasisekė ir reikia judėti į priekį, o jūs vis dar prisirišę prie to, kas buvo. Ir jūs suprantate, kad buvo nuostabus gyvenimo etapas, bet jisai atėjo link savo pabaigos ir viskas, aš turiu augti, aš turiu tobulėti, aš turiu pažinti pasaulį ir aš judu į priekį, taip. Tai kad ir kaip nuostabu būtų turėti tą naują pradžią, transformaciją ir pasisekimą, bet jūs tiesiog galite dar būti šiek tiek prisirišę prie to, kas jau praeina ir natūraliai turi savo pabaigą, taip. Tai pas jūs labai daug tokio apmąstymo visą mėnesį ir paskutinėje savaitę toks jausmas, kad pagaliau jūs pradedat kažkokią naują pradžią, jums pirmoji korta, kuri iškrenta, tas pats atsiskyrėlis, kurį mes turėjome štai čia. Vėlgi po tų taurių penketo, taip, po to emocinio liūdesio keliauja analizė, vėlgi jūs analizuojat, atsiskiriat, mąstot, ką daryti, kad tas žibintas užsidegtų, taip, tiek čia mes turėjome emocinį kažkokį liūdesį, sunku su kažkuo atsiskirti ir po to seka šita korta atsiskyrėlis, čia vėlgi taurių penketas, po kurio vėlgi seka ta pati korta atsiskyrėlis. Visos šitos situacijos, tiek pergalės, tiek išėjimas iš komforto zonos, netikėtos situacijos labai privers jūs susimastyti, ar jūs visą tą laiką tikrai ėjote teisingų kelių, ką jūs galite keisti, kur iš tiesų slypi jūsų laimė, ką jums daryti toliau. Ir tuomet jums pagaliau iškrenta monetų trejetas, tai yra ėjimas savo tikslo link, fundamento kūrimas, tai yra pradžios korta, yra tik pati pradžia, bet žmogus viskas, suprato, kur link jisai nori eiti, jisai pasiryžo, jisai daro. Taipogi monetų trejetas rodo grupinį darbą. Tai gali būti, kad jūs su kažkuo kartu dirbsite, bendradarbiausite, rašysite kažkokius tai bendrus projektus, arba mokysitės kažką per praktiką, galbūt iš savo kolegų, ar jūs mokysite kolegas, jeigu jie paprašys. Tai yra korta, kuri rodo būtent darbą rankomis, mokymasi per praktiką, žinių tobulinimą, turėjimą didžiulį tikslą ateityje ir bandymą eiti jo link. Atsiranda bent jau supratimas, į kurią pusę reikia tą pagrindą kurti. Taip, čia jūsų pamatai griuvo, čia jūs vėl pradedat kurti kažkokius tai pamatus. Apskritai tai yra darbinga savaitė, kadangi jums iškrito tiek tos intensyvios analizės korta, tiek grupinio darbo, tai gali būti, kad trečioji savaitė kažkam tiesiog elementariai bus susijusi su didžiuliu kruopštumu, atidumu detalėms ir grupiniu darbu, bendradarbiavimu arba kažkokiamis tai praktinėmis studijomis. Ir į visą šitą situaciją gali būti įveltas lazdų karalius. Jeigu esate moteris, šalia savęs paskutinę savaitę galite turėti aviną, šaulį arba liūtą, kuris gali būti arba vadovas, arba žmogus dirbantis fizinį darbą, būtent kas susiję su kūnu, taip su kūno stiprumu, judrumu, arba tiesiog žmogus, kuris yra išmintingas ir mėgsta įsakinėti. Tai galbūt prieš šitą žmogų jūs turėsite atsiskaityti su savo tuo projektu, taip, galbūt jisai jums duos kažkokį pasiūlymą, galbūt jisai bus to projekto dalimi, galbūt jisai uždegs jūsų viduje tą liepsnelę, kuri yra jo rankoje, taip. Atsiranda pagaliau tas aiškumas, judėjimas į priekį, jokio pasipriešinimo. Tai kaip aš jums ir minėjau, viskas, kas vyks rugsėjo mėnesį,
Tai yra dėl to, kad jūs pagaliau pripažintumėt sau nuoširdžiai tam tikras tiesas, pagaliau aiškiai pakalbėtumėt su žmonėmis, kurie yra jūsų rate, jeigu jums kažkas nepatinka. Kardų tūzas patarimas jūsų, taip. Tas kardas gali ir atkirsti tam tikrus žmonės iš jūsų gyvenimo. Jūs galite suprasti, kad jums su kažkuo nepakeliui, kad tas žmogus jūsų gyvenime jums kelia visada negatyves emocijas, jūs norite jo atsikratyti ir gali būti, kad rugsėjį jūs pati žengsite tą žingsnį atsiriboti, užblokuoti tą žmogų, išimti, atskirti iš jūsų gyvenimo, kad ir kaip jums gali būti liūdna, nes vis tiek yra kažkokių tais bendrų prisiminimų, bet jūs suprantate, kad ten nieko gero nebus, tas ryšys neaugs, jisai yra gana toksiškas ir reikia jo atsikratyti. Ir nuo to, pavyzdžiui, gali užsisukti visi likę pokyčiai jūsų gyvenime. Bet labai svarbu yra minties aiškumas, buvimas atviru nuoširdžiu pačiu su savimi. Vat būtent kaip šitoje kortoje parodyta. Kad šita moteris išsilaikytų šitoje pozicijoje, jinai turi būti labai susikaupusi, rami, pasitikinti savimi, žinanti, ką ir kaip jai reikia daryti ir kodėl. Tai vat jum irgi reikia tokios būsenos, kad jūs suprantate, kodėl aš darau viską, ką darau savo gyvenime. Pas jūs turi tiesiog nebelikti veiklų, kurių jūs negalite paaiškinti, kodėl jūs jas darote. Darau šitą, nes man patinka, nes aš tą veiklą myliu, nes aš nuo tos veiklos kaifuoju. Šitą darau, sakykime, kad ten užsidirbti pinigų, šitą darau, nes mane domina šitas sritis, aš noriu studijuoti ar kažką. Negali likti pilkų zonų jūsų gyvenime, kur darau, naudos neatneša, atneša tik kažkokį negatyvą ir negaliu paaiškinti, dėl ko aš taip aukojus, koks tas galutinis tikslas. Na ir pabaigai dar kartą noriu, kad jūs iš arčiau pamatytumėt ir pasižiūrėtumėt būtent į savo tą patarimą ir atkreipkite dėmesį, kiek daug pas jūs paukščiukų yra. Pas jūs net ir mėnulio žinutėj paukštelis, ir čia paukštelis, ir čia paukštelis. Reikia skristi į priekį savo tikslų link. Tai vat prisiminkite rugsėjo mėnesį, kad laimė neturi recepto, ji unikali kiekvienam, o raktas į ją slypi mūsų širdyje. Tai vat padirbėkite su savimi rugsėjo mėnesį, nebėkite nuo savęs, įsigilinkite į save, tapsite brandesni, suprasite savo gyvenimo tikslą, kur link toliau reikia judėti, atsiras aiškumas, atsiras ramybė, pasitikėjimas savimi. Ir atsiras naujas entuziazmas. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na, o jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.